Jūsų laikas 450. Skulptorius Mindaugas Jurienas. Lietuvių skulptorių komanda šeštą kartą tarptautiniame sniego skulptūrų čempionate varžėsi tarp 12 geriausių. Pirmą vietą laimėjo vokiečiai. Lietuviai laimėjo du prizus – bronzos ir prestižinį menininko apdovanojimą. Ką tik grįžote iš čempionato, kaip sekėsi? Tai mums sekėsi tikrai neblogai. Laimėjom trečią vietą ir didžiausias mums buvo patiems nustebimas, kad mus išsirinko patys dalyviai. Ir čia būna pats prestižiškiausias apdovanojimas, kada patys dalyviai išrenka vieną darbą, kuris jiems labiausiai patinka. Ta trečia vieta, aišku, norėtųsi pirmos, kaip visada, nes tiek nusibeldi kitą pasaulio galą ir norisi parsivežti kuo geresnius rezultatus, bet, sakyčiau, trečia vieta visai neblogai buvo mums šiais metais. Kelintą kartą dalyvaujate sniego skulptūrų festivalyje. Kuo šis ypatingas? Šitame būtent festivalyje dalyvaujam šeštą kartą turbūt važiuojam. Tiesiog nekalbant dar apie kitus visokius vykusius. Kuo šis ypatingas? Gal dėl to, kad senokai nebuvom parvežę prizinės vietos. Tiesiog smagu dėl to. Aišku, buvo ir fiziškai gal buvo vienas sunkesnių, nes turėjom užsikelti ir didžiulius blokus į viršų, nes mūsų skulptūra buvo aukštesnė negu duoti blokai. Tai buvo daug fizinio darbo susikeliant sniego gabalus į viršų. Ruošia, ta prasme, sniego skulptūrai, tai presuodami sniego į klojinius. Jis supresuoja tokius didžiulius kubus ir paskui iš jo droži iš to kubo. Tiesiog tokia praktika, nesuvinioja kaip sniego senio. Kubai, kurios duoda, būna 3 metrai ant 3 ir 3,5 aukščio. Tai mes dar padidinom skulptūrą metru. Tai mūsų skulptūra gavosi 4,5 metrų aukščio. Čia yra privalumas, dažniausiai konkursas ir vertinant netgi. Komisijos vertinime iškelimas aukščio, padidinimas, praplatinimas skulptūros yra privalumas. Mūsų pavadinimas buvo dėmesio debesis. O čia iš tikrųjų tai vaikai sutikė tą pavadinimą pilies, kadangi pradžioje tas, kai mes kėlėm tos papildomus blokus į aukštį, iš tikrųjų atrodė kaip pilis tas mūsų darbas. Paskui aišku, kai atsirado jau daugiau skulptūros, išnyko tas pilies įvaizdis, bet pradžioje tikrai atrodė kaip pilis. Negalėjom naudoti jokių elektrinių grąžtų, taip. Ir grąžtai gali būti bet rankiniai, kaip senoviški būna, grėžės rankom. Bet viskas kastuvais, kaltais ir kasiesi. Čia visiems duodami standartiniai įrankiai, o jau ką tu atsiveži savo, yra komandų, kurios ten iš viso važiuoja į vieną po kito tokio pobūdžio festivalį, nes jau iš tikrųjų daug vyksta. Tai jie ten jau turi labai nemažai tų įrankių, mes kadangi rečiau važiuojam, tai mes turim kelis tokius universalesnius pasidarę. O viskas rankutėm. Ir dar be to dideliame aukštyje, 3 km, tai degonies trūkumas buvo papildoma sąlyga labai stipri fizinio darbo atžvilgiu. Ir šaltis be jokios abejonės. Paskutinę naktį, kai dirbom, tai buvo minus 20, o dienom tai minus 10, minus 15, taip. Pakankamai. Jeigu jau truputį mažiau judi, tai ir šalta darosi. Reikia pastovi judėti. Apie pinigus ir rėmimą. Tikėtina, kad prizinė vieta buvo įvertinta. Rėmimo iš principo nebuvo, nes susirasti rėmimą yra sudėtingiau, negu padaryti skulptūrą, tikrai. Čia yra 100%. Ir seniau tikrai kažkaip miestas mus dažniau paremdavo savivaldybę, nes vis dėlto vienai par kitaip garsinė Lietuvą ir savo miestą tokiuose renginiuose, nes praeinamumas buvo pačiam renginyje 30 tūkstančių žmonių apie. Tai manau, tu visiems netarkim nepapasakoji apie Lietuvą ir apie Kauną, bet tikrai yra daug žmonių, kurie ir klausinėja, kur kas yra, ir manau, kad tai tikrai duoda naudą. Įdomiausia, sunkiausia, tai jau ir prieš tai minėjau, buvo tie blokų išsikelimai, nes visi stebėjo, kaip mes tą darom, ir mes ir patys stebėjomės, kaip mums pavyko jos iškelti. Tai buvo tikrai didelės pastangos. Nes blokas sveria apie 400 kg ir mes įstelažais užsitempinėjom į viršų, į tos 3,5 metrų. Rankom.
kaip piramidę statė senovį. Jokios pagalbos iš šono. Nei elektrinės, nei net ir rankų pagalbos kitos. Kiek turėjom 8 rankutės, su tom rankutėm 8 ir kėlėm viską. Tai manau, tas labai takoja, aišku, ir gal net ir tam pačiam menininkų prizui, kad tos pastangos buvo atsipirko, reiškia. Tai va mūsų prizai. Kiekvienas po du parsivežėm tokius. Tai čia vienas trečios vietos ir to menininko apdovanojimas, tas pasirinkimas. Tai žinau, kaip lietuviškai tiksliai išversti šitą pavadinimą. Breckenridge'os slidinėjimo kurortas vidury Amerikos. Vienas iš tokių populiariausių, dėl to žiūrovų daug būna. Kaip ką tik grįžus, galvojom, kad ne, bet praeina porą mėnesių ir vėl užsimanai. Tie planai visą laiką, jie pasikeičia, kai pailsi ir atsitraukęs pasižiūri iš laiko perspektyvos, kad vis dėlto buvo smagu. Tokios abejonės yra daug festivalių tokių vykstančių pasaulyje. Galima gal ir arčiau važiuoti, nebūtina belsis į kitą pasaulio kraštą. Tas žodis lyderis labai gal skamba per daug pompastiškai. Tai tiesiog gaunas taip, kas sugalvoja idėją, tas ir yra kapitonas komandos pas mus. Šitai dažniausiai vyksta. Tai o ką, nu ką, palinkėčiau mums neišsibarstyti, kad gyvenimas ir buitis neužgoštų mūsų norų važiuoti vėl. Ir manau, kad visą laiką pakankamai taip sklandžiai bendrautumėm, kaip bendraujam.